Šaulys iš vidutinio nuotolio, užsiteisimą kamuolį po krepšių polime, dar vienas jo susidūrimas su Simu Galdiku. Tai Rokas Gustys ir užkariavo Sabonio dukros širdį. Dar Gustys deda žingsnelį atgal, tokia... Iš Kretingos kilęs krepšininkas, Gustys tiesiog pirštų lyka turi Masiulis. Žingsnių nėra. Rokas Gustys maudo varžovą, vėliau atsigovoja kamuolį polime. Aišku, du taškus jis jau pelnė prieš tai, bet tai buvo pirmieji rungtynėse. O Rokas Gustys Šaulys meta iš toli. Gustys ima kamuolį. Devintasis jo atkovotas kamuolys rungtynėse. Gustys. Jo grumtynės su Simu Galdiku, dviejų šakų skiria komandas. Hardy labai ilgas jo dvi žingsnis, kova dėl kamuolio, jį pasiima Gustys iš pokrepšio, du taškai, keturis iš eilės renka Rok. Furmanavičius iš toli, netiksliai, Gustys ima kamuolį polime, Slavinskas rodo, kas čia yra šeimininkas. Daug kovos dėl kamuolio, Gustys žaidė iki galo,